Viskas fucking vietoje. Ir vienintelis dalykas, ką aš gavau už tos 200 eurų, tai va šitą įlūtę, kad pas mane skysčių pėtsakai. Sako žmogus garsiau. Tai va, labuką, sakau, kas jungėtės, nežinau, ką jums daugiau papasakot, sakau, tik, kad turėjom Facebook'o streamą, kuris keisi pasakojau, kažkam gal įdomu dėl mano peties, aš buvau vakar klinikoje, mokėjau 105 eurus, tai aišku, mes turėjom donatorių, taip pat už vakar 100 eurų, tai nesiskundžiu, bet jo, vakar buvau privačioje klinikoje, mano petį švieti, ir jeigu norite, aš sakau, aš turiu net tą lapą, galiu pasakyti, kas man, ką man parašė, tipo, Normatyvai, bet aš elį čia turiu lapą, normatyvai. Ir išvada, mano išvada ties petim yra. Čia MRT už beveik 200 eurų. Taip pat tyrimas. Mano išvada yra skyšių pėtsakai subkorakoidinėje bursoje. Viskas. Tipo. Bet gal kokios 6 eilutės normatyvų. Tipo sanarys, bicepsas. Viskas fucking vietoje. Ir vienintelis dalykas, ką aš gavau už tos 200 eurų, tai va šitą įlūtę, kad pas mane skysčių pėtsakai. Dabar, čia nėra pabaiga, hebra, dabar su šito lapu eisiu į pas chirurgą arba pas gydytoją, vėlgi privačiai, nes mane poliklinikoje nebegydo. Ir aš bandysiu iš šitų va skysčių pėtsakų gauti kažką. Nu, tipo, kad jeigu ta pas mane skysčių pėtsakai, gal pas mane uždegimas. Jeigu pas mane skysčių pėtsakai, gal man reikia nešiot įtvarą. Ar man reikia kažkokį gydymą skirti. Tai va, tai jo, bet palyginus santykinai už šitą, už tai, kiek man kainavo ir kad aš šiek tiek nesaus, kad tą tyrimą pasidaryt. Tai, jo, biški sad. Ir tai, kad man realiai skauda tą petį, tai kad pas mane pasirodo iš tiesų viskas gerai, tai mane nustebino. Aš mačiau donation, aš mačiau kebra, aš tik noriu pabaigti kalbėti. Tai pas mus donatino Kalpokas, seniai matytas, sakus sveikučiai, 10 eurų. Ačiū tau, 10 eurų. Kalpokas, šiaip gan rimtas donatorius, necentus jau mėtantis, ne pirmą mėnesį irgi. Kalpokai, tu man atrodo buvai tarp...